Sveikos ir sveiki visi, kurie žiūrite ir sekate draugo kanalą. Tai šiandien sugrįžtu ir vėl su kiek kitokiu video, negu jau prieš tai darytais. Šiandien šiek tiek pakalbėsiu apie vieną tokį draugo renginį, draugo grožio mokyklą. O prieš pradedant, kaip visą laiką, noriu paraginti visas ir visus užsiregistruoti YouTube platformoje ir pasiekti draugo YouTube kanalą, nes ten pamatysite žymiai daugiau įvairių video apie grožį, odos priežiūrą, plaukų priežiūrą ir visa kita, kas jums yra įdomu. Taip pat nepamirškit sekti draugo Instagramo platformos ir taip pat galite pasekti mane. Šiandien nusprendžiu pakalbėti apie draugo grožio mokyklą, nes manau, kad daugelis jūsų, kurie esate lojalūs draugo pirkėjai ir sekėjai ir mėgstate priemonės, kurias draugas pardavinėja ir ką ten galima rasti, nežinote apie būtent tą grožio mokyklą. Tai aš tai pavadinčiau kaip ir renginių ciklu turbūt. Tai pirmoji draugo grožio mokykla įvyko 2016 metais vasario 11 dieną kartu su prekės ženklu L'Oreal. Draugo grožio mokykla yra dalis draugo projekto Sukurk draugą pati. Ir jis būtent buvo sukurtas ir įkurtas tam, mokykla įkurta ir sukurta tam, kad suartėtų su pačiais draugo klientais, išgirsti jų nuomonę apie draugo veiklą, apie pačias priemonės, išgirsti kažkokių tai pasiūlymų ir kad būtent jie patys pirmieji gautų visas atkeliaujančias naujienas. Tai kaip ir minėjau, aš tai pavadinčiau kaip draugo renginių ciklą, kosmetikos renginių ciklą, grožio ciklą, kuomet susirenka draugo lojalios klientės ir būtent to renginio metu yra mokomasi apie grožį, stilių, galbūt netgi sveiką mitybą, odos puoselėjimą, apie pačius prekės ženklus. Yra atliekami makiažai, pakviečiamos profesionalios stilistės ir visažistės, kurios demonstruoja, kaip atlikti tam tikrus makiažus, duoda įvairių tipsų ir triksų apie tam tikras priemonės. Taip pat draugo klientas, kurios ateina į draugo grožio mokyklą, gauna ir įvairių dovanėlių, dovanų, labai daug kosmetikos, apskritai visas renginys ir visas tas eventas atrodo be galo gražiai ir pati atmosfera yra labai jauki. Iš savo patirties galiu pasakyti, kad tai man bene mieliausi renginiai, kuriuose aš jaučiuosi labai gerai, kadangi susirenka tokia šauni ir faina bendruomenė merginų ir moterų. Aš esu dalyvavusi dviejose draugo grožio mokyklose. Tai pirmoji buvo su prekė ženklu Golden Rose. Aš renginio metu dariau makiažą mamytei. Na, tai buvo mama, bet ne mano mama, mamos dienos proga. Tai iš tikrųjų buvo be galo jauku ir miela, nes susirinko dukros su mamomis, viena ant kitos darė makiažus. Buvo labai daug šypsenų ir labai daug meilės ir šilumos ir iš tikrųjų tai buvo vienas tokių jaukesnių ir širdžiai maloniausių renginių, kuriuose esu buvusi. O kita mano grožio mokykla tai buvo su prekės ženklu Gosh, kuomet aš ten dalyvavau kaip pranešė apie patį prekės ženklą ir buvo kiek baisoka, nes esu įpratusi kalbėti prieš kamerą, bet prieš žmonių auditoriją dar nesu taip įpratusi kalbėti. Bet iš tikrųjų labai daug sužinojau apie patį prekės ženklą ir tikiuosi, kad merginos ir moteris, kurios tenai dalyvavo, sužinojo irgi pakankamai daug. Taip pat susipažinau ir su Gosh prekės ženklo atstovėmis ir su pačiamis merginomis, kurios atėjo į renginį. Taip pat buvo labai daug šypsenų, buvo labai smagu iš tikrųjų. Kartais susirenka ir visai viena su kita nepažįstamos merginos moteris. Ir jos taip susibendrauja, kad gale renginio atrodo kaip geriausias draugės. Tai iš tikrųjų nereikia bijoti ateiti vienai, nes merginos sėda prie bendrų stalų po 4 ar po 3. Ir kartu gali tikrai daug išmokti, pabendrauti ir susipažinti. Taigi, kaip tapti tą draugo klientę, kuri gali būti pakviesta į draugas grožio mokyklą? Tai tiesiog užsukite į draugo www puslapį. Ten suraskite skiltį Sukurk draugą pati ir paskraulinusias į apačią pamatysite grožio mokyklą.
Tenai yra visa informacija ir apie buvusius renginius, ir apie ateinančius. Tai tiesiog paspauskite ant renginio, paspauskite registruotis ir tam tikrą dieną sužinosite, ar esate pakviesta ar ne. Kadangi vietų skaičius tenai yra ribotas, tai labai gaila, bet ne visos gali užsiregistruoti ir patekti. Bet jeigu nepatekate, tai nereikia nusiminti, nes renginiai vyksta periodiškai, tai tiesiog stebėkite draugo puslapį ir stebėkite ateinančius renginius. Šiuo metu artimiausias renginys tai bus rugsėjo 4, tai bus renginys su NYX Professional Makeup Cosmetica, tai galite nueiti pasižiūrėti, pasiskaityti, pasidomėti ir galbūt užsiregistruoti į renginį. Tai kaip minėjau, gausite ir dovanėlių, ir pamokų, ir išmoksite visokių makiažo triukų, ir sužinosite apie naujienas. Dar papasakosiu šiek tiek plačiau apie pačią renginio vietą. Tai šiuo metu renginiai vyksta Žalgirio gatvėje, Čiop Čiop renginių salytėje. Čiop Čiopas yra žinomas dėl savo labai skanių patiekalų ir užkandžių, tai renginio metu tikrai rasite labai skanių gaiviųjų gėrimų ir begalės įvairiausių užkandžių, kiekvieno poreikio ir skonį, nuo vaisių iki įvairiausių sumuštinukų ir kitų užkandėlių. Renginio metu visą laiką būna fotografų, taip pat yra daromas Facebook live'as, tai čia jeigu kas nors negali ar nepateko į renginį, gali visą laiką pažiūrėti draugo Facebook'e, būtent tiesiogiai arba jau po renginio, apie ką buvo kalbėta, kas buvo rodyta renginio metu. O fotografai tikrai amžins visas nuostabiausias akimirkas, tai paskui galėsite pasižiūrėti ir nuotraukas ir tikrai juose rasite save. Tai per tą laiką nuo 2016 metų viso grožio mokyklų buvo 25 ir man teko garbė sudalyvauti toje jubiliejinėje grožio mokykloje, su aš prekę ženklą, tai iš tikrųjų parsivežiau namo geriausius ir šilčiausius įspūdžius ir panašu, kad tų mokyklų tikrai nemažės, mokyklos renginių tikrai nemažės ir jų tik tai daugės, nes kosmetikos pasirinkimas ir naujovės vis daugėja ir daugėja. Tai ką, tikiuosi, kad sužinojote naujų dalykų apie draugos grožio mokyklą arba apskritai sužinojote, kad tokia vyksta. Tikiuosi, kad paskatinau jūs pasidomėti labiau ir užsukti į draugo tinklalapį, nes ten rasite žymiai daugiau informacijos, negu šiaip girdite ir galėsite tikrai paskaityti įvairiausių straipsnių ir būtent užsiregistruoti tuos renginius ir sužinoti naujienas pačias pirmas. Tai dar kartą, ačiū, kad žiūrėjot ir iki kitų kartų.